kelionių užrašai. Laidą kelionių užrašai pristato kelionių organizatorius West Express. Jau 30 metų keliaujame kartu. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Luneckienė. Kelionių užrašai šiandien jūs kviečia pasidaryti po šių metų atostogų aktualijas, kurios kryptis šiais naujaisiais metais turi ryškiausią potencialą būti madingomis, patraukliomis, kokios naujovės laukia planuojančių savo atostogas svetimose šalyse, kaip protingai ir finansiškai pagrįstai susiplanuoti savo keliones, atostogas, na ir bandysime kartą ir visiems laikams išsiaiškinti, kokiegi yra vis dar lyderiaujančios populiariosios Turkijos sėkmės paslaptis. Taigi, kur atostogausime šiemet? Apie tai kelionių užrašai, malonu pristatyti laidos viešnes, Testur produktų skyriaus vadovė Sigita Vaitelė ir Best Express kelionių ekspertė Rasa Alperavičienė. Sveiki. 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 Sigita, kaip ir sutarėm, pradedam nuo jūsų. Taigi, ką Testuras šiemet yra paruošęs, kokie planai naujovės, ką turi žinoti, kurie jau šiandien galvoja savo atostogas, savo keliones planuojasi, ką jūs jiems galit pasakyti? Na, noriu pasakyti, kad ir laidos pradžioje užsiminėt, kad Turkija turi savo sėkmę ir savo sėkmės paslaptį, tai natūralu, kad kelionių organizatoriai jau ne vienerius metus pastebi tendenciją ir fiksuoja, kad Turkija vis dar išlieka populiariausia lietuvių vasaros atostogų. Sigita, aš atsiprašau, šioje vietoje noriu jūs nutraukti, mes su Rasa aiškinsimės tą paslaptį, tai, mėly klausytojai, būtinai klausykitės ir tikrai sužinosite, kokiegi ta Turkijos paslaptis. Aš tiesiog konstatuosiu faktą, kad iš tikrųjų pats dažniausias ir populiariausias vasaros atostogų pasirinkimas. Ir jeigu žiūrėti skaičius, tai na, daugiau nei 50% visų keliautojų rinkosi būtent Turkija. Praėjusią vasarą, tai yra 2023 vasarą, be abejo, išaugus konkurenciniai aplinkai, Testur išskraidino daugiausia keliautojų, lyginant su visomis kryptimis, būtent į Turkiją ir išsaugojo ir toliau tęsim lyderio pozicijas. Na, kalbant apie Turkiją, norėčiau paminėti, kad siūlome tris regionus, tai yra Antalija, Alanija ir Bodrumą. Be abejo, kiekvienas turi savo kažkokius išskirtinumus, apie kuriuos gal vėliau Rasa irgi galės paminėti. Na ir jeigu žiūrėti toliau į tendencijas, kur šiemet keliausime, tas populiarias kryptis, ar ne, po Turkijos keliauja į populiarumą Graikiją, Graikijos kryptis, tai yra salos, Rodo, Kretos ir Korfų, ir taip pat pusiasalis Peloponesas, kuris yra iš tiesų Testuro ekskliuzyvinė kryptis. Šiek tiek vėliau, manau, irgi galėsim apie ją pasikalbėti. Taip pat pozicijų neužleidžia Bulgarija, kur skrendame į Doro uostus, į Varnos ir Burgaso. Ir Italija, ypatingai atsižvelgdami vat, į keliautojų irgi poreikį paklausą, tendencijas pastebime labai išaugusi Italijos ir Ispanijos krypčių populiarumą. Todėl 24 metų vasarą tikrai padidinome savo apimtis būtent Kalabrijoje. Taip pat į poilsio pasiūlymus grįžta ir gražuolė Sardinija su nuostabiais paplūdimiais, unikale virtuve ir žavių kraštovaizdžių. Taip pat Riminis su savo tūkstančių smėlėtų paplūdimių garsėjantis. Be abejo, iš visų šitų krypčių galima tikrai daug atrasti, patirti, pažinti, aplankyti išskirtinės vietas. Na, taip pat Ispanija, Barcelona, Malaga, Mallorca ir žinoma visus metus vienintelė tokia ir unikali kryptis yra Madeira. Taip pat išlieka irgi populiari ir paklausi. Tai viso 2024 metų vasaros sezonui mes siūlysime 16 krypčių, tad manau, kad tikrai kiekvieno norams, lūkesčiams,
fantazijoms pasirinkimo tikrai yra. Sigita, išduokit paslaptį, to 16 čia yra viskas, ką jūs siūlysite, ar vis dėlto dar yra kažką pasilikę tokio paslapti intrigos, kad galbūt dar bus kažkas naujo, kad gal dar keliautojai sulauks naujienų iš jūsų? Aš kalbu apie 2024 vasaros sezoną, tai kryptis jau yra tokios, būtent 16 krypčių ir visas naujienas mes esame paskelbę. Tai dabar jau ta Turkija. Jeigu jau prakalbam, tai jau ir užbaikim su Turkija. Tai kokia yra Rasa ta paslaptis? Kaip jūs galvojate, kodėl Turkija iki šiol, va ir Sigita sakė, išlieka populiariausia kryptimi? Kas tai lemia? Jau kiek metų, kiek mes metų Turkiją apie stalo laikom? Daug ir kiekvieną dieną skrydžiai ir visi organizatoriai turi Turkiją. Manau, kad paslaptis yra kokybės ir kainos santykis. Tobuliausias, koks gali būt, ir Turkijoje tu gali. Kiekvienas ras pagal savo skonį, kiekvienas ras tai, ko ieškos. Pramogauk, keliauk, tinginiauk, pažink, ragauk, kas nori ir apsiperka. Turkija, kiekvienas viešbutis turi pramogas vaikam. Kitose šalyse visiems reikia paieškoti viešbučių, kad būtų vandens kalneliai vaikams, kad būtų animatoriai, geri mini klubai. Turkija siūlo viską. Ir kas dar yra, yra labai nuoširdus žmonės, labai dėmesingi, labai rūpestingi, viešbučių personalas. Tas yra labai reikšminga tiem, kas atostogauja. O kai viešbutis turi didelę teritoriją, didelį pasirinkimą paslaugų, tėvai gali palikti vaikučius mini klube ir savo irgi pramogauti, atostogauti, užsimti aerobiką. Turkija turi viską, ko žmogui reikia ir yra paslaptis, kaip ir sakiau, tobulas kainos ir kokybės santykis. Už ne labai baisę kainą, už patrauklę kainą gali įsigyti tobulas atostogas. Rasa, kaip jūs galvojate, šiemet irgi Turkija bus tas pasirinkimas numeris vienas? Bus, eina pardavimai į priekį ir žmonės labai tikrai domisi Turkija. Sigita, grįžtant prie naujovių, grįžtant prie tendencijų šiais metais, įvardinot, kad Graikija irgi yra ta šalis, kuri lipa ant kulnų Turkijai. Bet kas keliausi Graikiją turės naujovių šiandien. Ir būtent mes kalbam apie turizmo mokestį, kuris Graikijoje įsigalioja šiemet. Ar tai kažką lems? Tai turi žinot keliautojai, kas čia per mokestis ir kaip tai atsilieps? Taip, nuo 2024 sausio pirmosios dienos prieš tai Graikijoje buvo vadinamas pagalvės mokestis. Tai Graikai pagalvės mokestį keičia į atsparumo klimato kaitai mokestį ir jis yra privalomas visiems keliautojams, turistams, besilsintiems Graikijos viešbučiuose. Mokestis mokamas vietoje, viešbutyje. Atvažiavai į viešbutį ir žino, kad tave pasitiks ne tik tai yra privalomas mokestis. Administracija, bet ir mokestis. Mhm. Todėl, kad priklausomai realiai nuo kategorijos viešbučio pasirinkamos, ar ne, žemiausiai, jeigu tai yra vienos, dviejų žvaigždučių viešbutis ar apartamentai, tai bus 1,5 euro parai už numerį, 3 žvaigždučių bus 3 eurai parai už numerį, 4-7, na, o 5 žvaigždelių viešbutį mokėsime 10 eurų parai už numerį. Tai yra privalomas mokestis, būtent mokamas vietoje ir nėra įskaičiuotas į kelionės paketo kainą. Ta turėtų žinoti keliaujantys ir aišku, jie bus apie tai informuoti, kai užsisakinės kelionę. Kokios dar naujovės? Nebūtinai Graikijoje, bet apskritai, ką keliautojai turėtų įsivertinti. Norėčiau pasakyti, kad na, ko gero, tas atsparumo klimato kaitai mokestis yra tikrai sveikintinas. Sutiksit, kad visi sąmoningėjame, einame tvarumo link ir tikrai yra džiugu. Noriu pasakyti, kad kažkokių kitokių didelių pokyčių Europos kurortuose šiuo metu nėra. Bet tvarumo link eina ne viena kryptis ir tikrai yra daug diskusijų įvairiose šalyse, net toje pačioje Turkijoje, apie viskas įskaičiuotas sistemos tam tikras korekcijas dėl tvarumo to paties, bet tai yra kol kas kalbų lygis, nėra patvirtinimų ir aš manau, kad 2025 metais mes turėsim
daugiau naujienų įvairiose, ko gero, kryptise tuo klausimu. Rasa, jūs liečiatės tiesiogiai prie to keliaujančiojo, jūs jam pasakote visas būtinybės, naujovės. Kaip reaguoja klientas, kai jisai sužino apie naują mokestį, apie tai, kas jo laukia, vakar sėdminėsi kitą, važiuosiu į viešbutį, turėsiu susimokėti dabar jau. Kaip priima ir koks santykis būtent su, kaip ir sakė, tvarumo klausimu, ar klientai supranta reikalingumą? Supranta ir klientas labai normaliai sureaguoja į visas naujoves, jeigu tu jį informuoji prieš išvykstant. Būtų baisiau, jeigu jis nieko nežinotų, tu nutilėjai, neinformavai, nuvyko į vietą ir gauna paukštį yra mokestis. Tai va tada nesmagiai reaguoja. Bet jeigu klientas sužino viską išvažiuodamas, tikrai sureaguoja labai gražiai, normaliai, įsiklausinėja, kas dar gali būti, kaip dar gali būti, ir reakcija tikrai visų žmonių yra labai normali. Net vieni metai buvo, kai buvo mokestis Ruonių Klaipėdoj, kur yra parkas, paremti juos. Tai buvo mokestis, pavyzdžiui, savanoriškai. 5 eurus gali žmogus, gali 10, tai visi labai gražiai net nereaguodavo į tą, kad tu paprašai, prideda tą mokestį, kad išsaugot ruoniukus. Aš manau, kad jeigu galėčiau papildyti, mes visi tikrai sąmoningėjom tuo klausimu ir kitos šalys taip pat, ir tas tikrai labai džiugina, nes, na, suprantam, puikiai apie klimato kaitą, manau, ar ne, ir natūralu, kad ir keliautis kiekvienas sąmoningas gali prie to prisidėti. Tai aš manau, čia yra tik pozityvus dalykas. Tai jau grįžkim dabar jau prie praktinių reikalų, prie patarimų. Tai kada jau prasideda vasaros sezonas, kada jau tie malonumai planavimo turėtų atsirasti mūsų darbotvarkėje. Aš siūlyčiau pradėti nuo vasaros sezono turbūt apibrėžimo tokio, nes na, lietuviai vasarą laiko birželį, liepą, rugpjūtį, ar ne, turizmo pasaulyje šiek tiek kitaip. Mes turim vasaros ir žiemos sezoną ir atitinkamai vasaros sezono kryptis ir žiemos. Tai vasaros sezonas turizmo plačiaja prasme pasaulyje prasideda realiai balandžio pradžioje ir tęsiasi iki lapkričio pirmų dienų. Vadinasi, jisai trunka 7 mėnesius. Testuras savo, tarkime, pirmą vasaros sezono skrydį į Turkiją, Antaliją pradeda kovo 30 dieną. Tai viso trunka 7 mėnesius. Nuo vasaros. Nuo kovo pabaigos iki lapkričio pirmų dienų ten. Čia yra vasaros sezonas. Taip. Taigi, ką mes turim padaryti iki kovo 31 dienos? kaip mes turime, Rasa, jūsų patarimai, kaip mes turim planuotis, kaip mes turime pirktis, kaip mes galų gale turim dairytis tų poilsinių savo kelionių. Poilsinių kelionių yra iš ankstiniai išpardavimai ir žmonės jau prie to yra įpratę. Ir geriausia pirkti per iš ankstinius išpardavimus, kai rugsėjo mėnesį prasideda išpardavimas etapas vasaros sezono kelionių. Gegužės mėnesį prasideda pirmasis etapas rudens kelionių išpardavimų. Tada būna geriausios sąlygos, būna ir auksinė galimybė keisti kelionę, ir ten mažiausios kainos garantija. Yra geriausia įsigyti kelionę, nes jeigu tu kažką pamatei, kad vat, atsirado kažkas kitas, aš galiu pakeisti. Bet kai artėja, nes tada didžiausia viešbučių pasiūla. Geriausios visos sąlygos yra per išankstinius. Tai vat siūlyčiau visiems per išankstinius pardavimus pirkti keliones. Su geriausiom sąlygom. Sigita, norit papildyti? Aš norėčiau. Prašau. Aš norėčiau pasakyti, kad na, tas pirmasis startas vasaros kelionių pardavimų, ar ne, prasidėjo rugsėjį, tai kaip ir toks pirmas etapas. Na, jisai truko maždaug iki lapkričio, spalio pabaigos, tada mes perėjom į antrą etapą, kuriame ir dabar esame. Na, ir toks turbūt trečiasis rastas irgi sutiksit su manim etapas, tai bus kelionių mugė, kuri jau yra tradicija, tendencija, ar ne, mūsų Lietuvos padangė. Bet pirmasis etapas visiems geriausias. Taip. Geriausios sąlygos, didžiausia pasiūla. Paskui jau truputį mažiau pasiūlos ir sąlygos keičiasi su kiekvienu etapu. Tai pirmas, kas pirmesnis, tas gudresnis, auksinė taisyklė. Tai ar gudrus tie lietuviai? Ar gudrus? Pakankamai.
pakankamai gudrus. Suskumba pirmajame etape pasinaudoti. Skambučiai prasideda vasarą, kada pradėsit. Tada prasideda reklaminė, tokia reklaminė eiga, kampanija per radiją, per visur skelbiam, ir tada žmonės jau atvažiuoja, to labiau jie gauna informacinius laiškus. Skubėkite, išpardavimai prasidėjo. Aš dar norėčiau pasakyti, kad perkant iš anksto be abejo yra didžiulis pasirinkimas ir tų pačių viešbučių, ar ne. Labai verta iš anksto didelėm šeimom, kompanijom ir taip toliau. Nes tie turistai, kurie, kaip aš sakau, pasilieka paskutinę minutę, ar ne, tai, na, jau kas lieka, tas lieka, kaip sakoma, pasirinkimo jau realiai neturi. Mes laidoje sakėm, lieka prie trupinių. Taip, iš tikrųjų tai. Ir paskutinė minutė pasiūlata vis viena. Kas gali laukti, tas gali gal laukti. O kas negali, kas turi suplanavęs atostogas, ko neišleis iš darbo, tai tą paskutinę minutę ne kiekvienas gali įsigyti. Taip. Bet tai būna tikrai trupiniai, lygia nuo šventinio stalo. Tai ką jūs, merginos, sakote, tai planuokitės ir planuokitės tai kuo anksčiau. Taip. Jeigu jau nespėjote rugsėjo mėnesį, tai na, dabar tas yra laikas. Taip. Tikriausiai, kada jau reikėtų apie tai galvoti ir dėliotis. Ir pabaigai, kadangi jau matau... Aš dar visiems pasakysiu, dėl ko iš ankstinis išpardavimas. Turi galimybę pasikeisti kelionę. Tai jeigu daleiskim, artėja ta vasara, artėja kelionė ir atsirado kažkoks kitas pasiūlymas, tegu į kitą šalį, tegu kažkur kitur, bet kažkas, kas mane patraukė ir kaina patrauklesnė, ašgi turiu auksinę galimybę vieną kartą pasikeisti. Prašau, keiskit kelionę. Tai nieko neprarandat. Išsirinkot iš didžiausios pasiūlos. Iš didžiausios pasiūlos pasirenkat, o paskui, jeigu norit, pakeičiat. Tiesiog keliautojai jaučiasi saugus tuo atveju, pirkdami iš anksto, kad atsitikus kažkokiam gyvenime, žino, tas gyvenimas mūsų labai dinamiškas irgi. Nenuspėjamas kažkokiem niansam, jis jaučiasi saugus, kad pirkdamas kelionę iš anksto turės galimybę daryti tam tikras korekcijas. Ir merginos, pabaigai po vieną klausimą, taigi Sigita, jūs kokią kryptį rekomenduojate? Jeigu mes Turkiją ir Graikiją padedam į šoną, viskas su jais aišku, viskas su jais yra labai gerai, bet vat jūs ką rekomenduotumėt ir ką galbūt pati esat išbandžius ir sakot, va čia jo, čia bandom. Aš turbūt grįžčiau prie Italijos. Italija, kaip ir Turkija, tikrai 100 metų populiari įvairiomis prasmėmis, ar ne, ir kultūrinė, ir kulinarinė, ir paveldų. Ir iš tikrųjų labai rekomenduočiau ir norėčiau pasakyti dar vieną tendenciją, kurią ypatingai pastebim ir būtent susijęsia su Italija, kad, na, seniau vis tik tai buvo labai daug keliaujančių savarankiškai Italiją, ar ne? Vis tik tai po COVID-o atsirado tokia nauja tendencija, kad turistai pradėjo pirkti kelionių paketus į Italiją iš kelionių organizatorių. Kadangi per pandemiją susidūrė su tikrai begalė sunkumu, ypač su skrydžio atšaukimu, keitimais su pigiom skrydžių bendrovėm. Ir tikrai pastebim susidomėjimą išaugusią vat tendenciją būtent pirkti keliones į Italiją iš kelionių organizatorių. Tai aš tikrai labai rekomenduočiau tiek tą pačią Kalabriją, kuri, manau, mūsuose dar mažai atrasta ir tikrai mažai žinoma. Tikrai labai populiari, jau kelintą sezoną iš eilės, tą pačią Sardiniją, kurią turėsime rugsėjo mėnesį, tikrai puikus laikas, puikus oras, nuostabus paplūdimiai, bus skrendama į šiaurinę dalį, labiau prestižinę pakrantę ir taip pat iš Sardinijos galima aplankyti Korsikos salą. Rasa, jūsų pasirinkimai ir ką Vest Expressas paruošęs ir nori patiektis klientams savo? Vest Expressas gali nustebinti daug kuo, pradedant individualių kelionių suruošimų. Dabar mes turim, žinote, kad Lietuva yra Lietuva krepšinio šalis ir kad krepšinis Lietuvoje yra kaip antra religija. Vest Expressas organizuoja kelionę su Žalgirio komanda. Jūs galite išskristi viename lėktuve su mylimais žaidėjais, praleisti laiką, grįžti. Turime automobilių parodą Ženevoje, turime ilgosius savaitgalius Krokuvoje. Esame pagrindiniai atstovai visų kruizinių kompanijų. Įgalioti atstovai. Galime pasiūlyti kruizus įvairiausius.
Turime tobulą produktų skyrių, organizuojam individualias keliones, galim po visą pasaulį, o grupinės keliones turim ir Malaiziją, ir rudenį planuojam. Tik rudens dar kaip ir visi organizatoriai paskelbė gegužės mėnesį ir mes vėliau paskelbsim, bet nustebinti tikrai turim kuo. Ir kulinarinės keliones, ir pažintinės keliones, priklauso nuo to, ko žmogus nori. Ir dar mes ką turim, ko niekas neturi. Dviračiais ekskursijas savo velotaką ir turim savo velotaką savo gidus Lietuvoj ir organizuojamos ir žygiai po Lietuvą ir organizuojamos treniruotės su sportininkais, šeimoms susirink ir jos dažnai būna be jokio mokesčio, paskelbiama data, informuojam draugus, pažįstamus, susirenka visi prie Vest Expresso ir draugiškai išvažiuoja pažintinį taką. Rasa, kuris atostogausi čia vasarą? Aš savo mylimiausiai Tosa de Mar. Kaip aš sakau, Tosytei. O jūs sakyt? Vasarą Lietuvoje. Noriu dėkoti jums už smagų pokalbį, už išsamų ir tikrai įdomų ir žinoma apie Turkiją ir jos sėkmę. Rasa, jums ypač. Galvo ir viską pasakiau. O žinių radio klausytojams primint, kad jūs klausytės laidos kelionių užrašai, kurioje šiandien kalbinome testur produktų skyriaus vadovę Sigitą Vaitelę ir Vest Express kelionių ekspertę Rasą Alperavičienę. Laidą vedžiau aš Lina Lunieckienė ir toliau likite su žinių radio. Gražių jums kelionių. Kelionių užrašai. Laidą Kelionių užrašai pristato kelionių organizatorius Vest Express. Jau 30 metų keliaujame kartu.